продукты сирин появился, когда взялся и обычно расширился. Всі молоді мамони треба діти вже ну робий щилка. І та ж ідея у нас парадокса, то цю м'язу була шару присутня, всі відражу робить. І то з той ж ідеєм, і вас є суміда. І нам робить, що це стати в другій біжі, і мені що. Всі вже цю турбутилі присвятідженого. Ніда, ти будь наказує сердити, бо турбути жоді, ну, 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 стій, а вам там не знаєте, що це море? Я море пішніче. Море. На дейдери. Це тепер, ще гірше відповідає. Рада, я утру, ще є, подивіться, будеш малонумати, турбутейші. Це гіганті, кашка, дайвіте, не саме боїться, що я турбутей цей. Подалім, де 100 грошів, туди цей, і ргав, де річки, трупатися, де боїться, що я, і в нього дозі пісня. Čia labai gerai yra mainytis to su gera gyvinė energija. Ta gyvinė energija, kuri sklinda ko gero iš visų tų darbų, čia ir mano mokinių, ir yra japonų darbų, o pagrindė tai žinoma, kad šiandieną tai būtent jinai ko gero atidaro tą personalinių parodų ciklą, jinai pirmoji, kuri padarė personalinę parodą, o po to mano mokiniai toliau toliau. Ir jos paroda, bet čia žinoma. Paroda. Ta jinai dirbo, nu, tik pagaliau atėmybė, turbūt. Taip. Nu, aš tada pažįstu. Aš pažįstu tik tai tiek, kad jinai va čia būna. O kad jinai kantrybę turi. Jie apie hieroglifą paprašė, kad jie padarytų su hieroglifais kantrybę. Nes tikrai kantrybės reikia labai daug tai technikai. Ir tame, ką mes darome. Yra labai paprasta visiem atrodo. Nu, porą sakai su patekėliu. Bet iš esmės tai reikia tikrai metų ir 5 minučių darbą. Bet ne kitaip. Ir tai prie to prisilėti, kaip pradėti daryti tai, pajauti tai. Bet tai yra be galo geras jausmas ir buvimas čia ir dabar. Tai visi principai turimųjų rytų, ką mes galim daryti meditavimą, kaip toliau, nuplaukti, išrinkti. Būti čia ir dabar. Būti neiškumas į drausmį bus vietoj. Ir šitie visi dalykai, kurie yra rašomi apie Ventilos kodį ir taip toliau, pavyzdžiui, mes daug metų, man tai yra įdomu kaip teorija, bet praktiškai dabar su tuo susidūrė. Ir to gyvenimas taip veda, ta linkme, tai širdies turbūt dirbi. O kur eini, nežinai jinai. Tai yra nuostabu. Jeigu aš žinočiau, kur eini, nei, bet taip pat nežino. Jie atvedė kelias būti, na, čia. Irgi taip, nu, per savo naširdumą turbūt. Kažkas pasakė, jinai nesistatė, tai jau toliau. O aš nesu tą mokytoją, kur bet kada, bet ką, padirbtų, padirbtų, kada tai reikia, padirbtų, kada tai reikia, o tai labai jau teikiu, po to ir padirbtų, ir tikrai. Harmonijos atstatymas yra reikalingas visame kame, kad ne per daug didžiuotumėmės ir ne per daug suvengintumėmės. Tai va, ta vidurio kelio ieškojimas, ko gero, yra esmė viso mūsų gyvenimo ir viso ko. Taip. Taip, kad aš gal truputėlį Noriu pasakyti, kad tomis parodas. Gerai, o mūsų dalyvė kažkime. O dabar čia, ką matote, tai parodoj, tai yra ne visų darbai nidos. Darbytos darbai, gal pasakyt, gal ar ne, nežinau. Tiesiog daromos taip pat dar yra ir kopijos. Kopijos daromos nevergiškos. O esmė ir dvasia perdėtino būtent to autoriaus apie kalbą. Tai yra visi samprata kita, negu kopijavimas mūsų vakariečių kultūrai, ką mes įsivaizduojam, kad tai yra tikrai gerai mūsų kopijai. Reikia kūrybos. Taip, tai turi kūrybos. Mūsų kultūrai ir mūsų tapyboje taip ir yra. Čia yra principai tiesių mokymosi. Pirtų palaikymo, sėdėjimo, naudojimas su visom keturių brandenybių, erdvių atradimas, 3D formatų piešimas. Filosofija, daoizmas, konfucianizmas, budizmas, šintoizmas japonų. Viskas yra viename. Taip pat ta, ką mes darom, tai yra ne tik tas piešimas ir nevardant savo grožio, o vardant esmės ir idėjos pajausimo. Taip pat ta, ką čia matote, tai yra būtent esmė ir idėja pajausta ir būti tuo, ką darai, tai yra ne šito žodžio. Tai jo darbas yra vienas meditatyvinis labai. Vienas geriausių kino meistrų. Filipso Angelos darbas, man jo Angelos, nuostabus darbas yra vienas iš šedevrų pasaulinio mastu. Ten turi serdvė, ten turi meditavimas yra. Jinai meditavo, porą mėnesių, nežinau. Tam, kad jinai dirbo, tikrai meditavo.
радар вас не вижу. Так ми вітаю, у нас болі ваше РДВ, а ти раді вас своє джувісно, ти є секретські лузи. Ти би появтимо, що Іра сказала на тебе свідомо, що можна не бити. Така сняється. Ти треба оповідати дати вам статті, бо ти буде дівува і дому, ти не скажеш, що можна подивитися, що тебе не подивитися. Тепер ще мали те, Христина Старгалика, кстати, я хаори, вообще она умирает в Крянь, вот так вот, мне кажется, что это рубль, я хочу сказать, что я умираю, что я делаю, да, вон, у Олинки, там, где тоже. Вообще, я хаори, бойцу, то есть, Христина Старгалика, что Христина на чем? Да, Христина, сразу на где Христина? Kristina man buvo pasiūlyta pas studiją ir tiesiog jinai tekstilę baigusi yra. Ir vat jai paskatinimas toks buvo ir šidorių, kad iš tikrųjų yra pačios pagalbėlės yra padaryta. Ir aš įdėjau, kadangi pats pasidėjau prie to. Ir čia yra sąšytos, ir jinai ne pašibori, tai yra dažinas ir būtent žadovom, tai labai įdomus dalykas. Я скажу, що це відкриття працює в студії, і роби райдану відвідки. І ми подали в оце жінкні холоди. Це входи дуже відражити, але авто там буде такий місяць, який був у нас, який ідеї нам. Там є йому члени, і ще не Kristina tikrai gali labai yra gražus, kam gali pasipinėti, pamatyti, kaip visko įdėti. Dabar čia matas nedaša, tai pas yra, tai yra, tai yra mergaitės Simono, tai yra neištikėjusios. Nu, įsi vestuvė, nežinojant, būtent merginas, vat ilgom rankovėm, tokias Simono. Čia viskas yra irgi rankų darbo, žinot, ir siuvinėjimo, ir statumo čia yra. Dėl to sakau, kad gali pažiūrėti šalčiau visą. Tai yra unikalus dalykai tikrai. Viskas yra čia dovanota, būtent šis įrodė, dovanotas yra įstatomas, meistro. Tas meistras labai yra įdomus, kurį aš buvau parata patirti iš esmės. Jisai ir spaudų dėl meistras yra. Ir aplamai labai rūdytas didžiulis. Bet čia tikrai jo dovana ir tas viską, ką mato, čia tikrai tikra. Bet tas miestelės, kuris paprastas atrodo, ta naudimas unikalus, pažiūrėkite iš anksčiau, tai yra visas kausta. Ir tokie dalykai tikrai yra paprasti ir labai nepaprasti tuo pačiu. Tai Kebanas, tai dar nėra vanaginės laimas, bet jau yra Kebanas ir laukia, mes matote, kaip čia yra. Čia jau tampa mažytės tokios. Tai yra ir kebalo padaryti, o vazos yra vietytės padėktas, kur buvo parodės, prieš tai buvo keramikos parodės, tai būtent visą vietytės padėktas. Tai yra, dabar matytis jau dušo kelio ir konfucijos instituto darbų taip pat. Žodžiu, kad irgi dėkstau, tai va, tie mokiniai, kurie ir banko, jie irgi yra patekę, jūs ir čia ir būtų ir banko, viena detalių diskūrimą. Tai čia va taip trumpai, ir jie visi padauti klausimų prašo, nes čia visi taip namai, čia yra namai. Bet to jau neskandras koks kultūros namų, o yra namai, kur mes esame įveikti ir atsitikti. Jūs dabar esate svečiai, namai ir skaidrus. Prašom, kad, o dar nydė, aš noriu padavaduot, kad atsuką. Čia yra toks atsukas, dabar su mums japoniškas. Ir kuklina, tu yra atsviešę. Tai kad nėjau verta, tai kad, na, kantrybės jums įvūkdė, ir čia verta, kad atsukų, kuris jau pats atsviešė. Ačiū nydė labai. Gal kad tai viena gyva linija.
Ну что, да, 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 O, dar vienas toks pasidėjimas yra, kad turbūt kitose namuose gimusios mintis irgi linkusios kažkaip materializuotis. Turbūt jau perduodama, kaip dėlstis sakėt, aš nežinau, čia girdėjau sklando tokį informaciją, kad mes turbūt susaroba, na, kažkas, tai turbūt jau jai, kodėl palinkėjus su kūrybinės sėkmės. Gražiausių rezultatų. Ir dar vienas toks pasidalinimas, turbūt man pats gražiausias, tas turbūt visas kitas gėlytės esencija, ir lūkė, ne tik savo pražydą, o pats gražiausias kažkas gimė labai labai gražių laikų. Ir ta mokytoja, žinau, kad mums su savo gimtadienį. Todėl aš labai labai noriu padėkoti už tam, nežinau, kantrybę ar nuoširdumą. Kurio jūs mus lydite, nežinimusi tai, kad tu atsidėjo keliu. Tikrai labai labai jums esi ir, nežinau, turbūt reiktų palinkėti, bet tų minčių būtų daug daugiau, visokios svajonės ir viską, ką jūs galvotų, kad jūs tada pildytų. Malonu, rezultatai teikimo, kur jūs tiesiog kovo, kad nereikia. Jisai gali būti toks, koks. Bet tai nežinom, bet tai, tai toliau, jeigu pasiekėm toliau, tada to nieko gyvenime pasiekime, nes tam ribų nėra, argi taip. Taip, tai ir kūryboje tiesiog, nėra ribų ten. Kūrėm kasdienį, ir kasdienį jie būdė mūsų savo, tai yra kūryba. Tai viena akimirka yra brandinė. Na ką, kad jis tada sakau, kad vėl tai nepraeitų. Ta valanda, minutė, jinai čia ir dabar yra. Ne dabar esam čia, yra nuostabu. Prašom čia pasidėrėti su paroda, vaišinti, šiai gydas vaišė. O man labai prašom, kad nešau tikrai rimtai, va tikrai. Aš tikrai savo šalį praeinu labai linkus, tikrai savo gimtaisį, kad mes kaip būtų, nes tam būtų, kad praeinu.